Labas rytas, džiaugiamės, kad leidžiate laiką kartu su Lietuvos televizija, o dabar mes Labo ryto studijoje pasitinkame atlikėją dainininkę Rūtą Šegolevaitę. Labas rytas. Labas rytas. Malonu, kad atvažiavote, spūstis nesutrukdė. Rūta, mes jau pristatėme žiūrovams, kad jūs išleidote naująjį albumą po 4 metų pertraukos, kuriame galima sakyti sudėtos jūsų įvairiausios mintis, o gal net ir dienoraščio puslapiai. Aš pati taip ir pristatau savo dainas, kadangi jos yra parašytos per labai ilgą laiko tarpą. Ir taip susiklostė, kad per tuos 10 ir šiek tiek daugiau metų kai kurioms dainoms tiesiog nepavyko atsidurti nei vienam albume, nei vienoj plokšteliai. Tai kažkaip natūraliai atėjo tas laikas, kad norėjosi, aišku, savo dainas sudėti į plokštelę ir jas išleisti. Apie ką tai dainos? Kas jūs galbūt džiugina gyvenime, kas neramina ar viskas viename? Taip, lygiai taip pat kaip ir dienoraščio puslapiuose galima surasti ir gerų nuotaikų, ir galbūt kažkokių kitokių išgyvenimų. Tai ir aš rašydama dainas be abejo buvau inspiruota įvykių savo gyvenime. Ir tas mano asmeninis gyvenimas be abejo jis atsispindi dainuose. Žinau, kad tai yra intriga ir ko gero galbūt protingiausia būtų reklamos sumetimais smulkiai nepasakoti ir nesakyti, kad klausytojas taip labai nesuprastų tiesiogiai kiekvieno žodžio, kuris skamba dainuose. Bet aš turbūt būsiu sąžininga ir pasakysiu, kad ta tiesa, kuri skamba, yra šiek tiek pagražinta, be abejo. Bet tie, kurie žino mane, kurie stebi mano gyvenimą, tikrai galės atpažinti tam tikras nuotaikas. Beje, taip ir vadinasi albumas, tai gyvenimas. Kalbant apie albumą, turbūt vertėtų paminėti ir patį kolektyvą, kuris su jumis. Be abejo, tai yra mano bendražygiai, Pauliaus Datavičiaus grupė. Mes esam kartu jau tikrai daug metų ir man tai yra didžiausia dovana ir laimė, kad albume skamba gyvi instrumentai. Ir aš labai dėkinga su Pauliui taip pat, kad jis ne tik savo grojimu prisidėjo prie šito albumo ir mano dainų, bet jis ir padėjo ir aranžuoti ir pasidalino mintimis. Žodžiu, galima būtų taip sakyti, kad tai yra bendras projektas. Esate jau scenoje 15 metų, na žinoma, mes su kai kuriais atlikėjais kalbame, kurie scenoje 60 metų, bet vis dėlto 15 metų irgi nemažas laikotarpis. Kaip jį vertinate? Kaip galbūt pasikeitėte per tuos 15 metų muzikinė prasme? Muzikinė prasme, man labai būtų sunku pasakyti, todėl kad čia turbūt kaip sakoma, kad svetimi vaikai labai greitai auga, tai galbūt ir man būtų sunku pasakyti apie save, nes tyrinėti save sunku. Aišku, kad viena vertus aš esu tas pats žmogus, kaip ir buvau, bet kita vertus patirties be abejo kiekvieną dieną žmogui vis prisideda tik, o ne atima ją. Ir aš manau, kad be jokios abejonės aš darausi profesionalesnė, kas mane džiugina. Tai aš pati galiu tik pasidžiaugti, kad pavyko kažkaip ir balso nesugadinti ir tiesių mokslus ir kūrybinės mintys neapleidžia, tai mane labai džiugina. Ir Rūta, jums, gerbiamieji žiūrovai, turi staigmeną, ką jums reikia padaryti, tai dabar čiupti telefono ragelius ir skambinti mums į studiją. O staigmeną iš jūsų lūpų, Rūta? Aš iš tikrųjų visiškai neplanuotai, netikėtai važiuodama į studiją, tiesiog prisiminiau, kad galėčiau padovanoti klausytojui ar Labo ryto žiūrovui tiesiog kvietimą 2 asmenims į savo albumo pristatymo koncertą. Tai yra vienas iš koncertų, kuriuose aš pristatysiu savo muziką taip pat gyvai su savo grupe. Ir oficialus tas pristatymas Vilniuje vyks šį trečiadienį, kovo 14 dieną, Pramogų banke, 20 val. Vakaro. Taigi noriu padovanoti kažkam, kas dabar tikiuosi galės mus pasiekti. Taip, ir beje, koncertas jau rytoj. Labas rytas. Labas rytas. Kuo jūs vardu, ponė? Andrius. Andrius stebi Rūtos žingsnius muzikinėje scenoje, taip?
Be abejo. Be abejo. Na ir, Rūta, jums leidus, aš užduosiu klausimą žiūrovui. Ir jeigu teisingai atsakysite, jums atiteks kvietimas dviems apsilankyti Rūtos naujo albumo pristatymo koncerte. O atsakymas jau nuskambėjo mūsų pokalbio metu. Kaip vadinasi naujasis Rūtos albumas? Ha, pagavom. Aš iš tikrųjų neskriausdama žiūrovų galiu padėti, jeigu reikia pagalbos. Be, nes kažkas pokalbis dar galvojai. Kadangi šio albumo lietuviškas pavadinimas yra iš tikrųjų išverstas iš dainos, kuri yra albume, ir albumas yra pusiau anglų kalba, pusiau lietuvių kalba, su visa pagarba ir atsiprašant visų lietuvių kalbos mylėtojų, aš visada kartoju, kad menas neturi tautybės, muzika lygiai taip pat, tai tiesiog taip išėjo. Tai ta titulinė daina, galima sakyti, vadinasi Just Life. Tai gyvenimas. Tai gyvenimas. Tai gyvenimas, bravo. Geras pasufliaravimas. Jums atitenka kvietimas dviems apsilankyti jau rytoj naujo albumo, Rūtos naujo albumo pristatymo koncerte čia sostinėje. O su Rūta ir gyva daina mes pasimatysime su jumis jau po 8 žinių netrukus. Tad iki pasimatymo. Sveiki, mūsų studijoje ir toliau spindi Rūta Šegoliavaitė. Labas rytas. Labas rytas visiems. Dabar jau su dainomis mes jūs pasitiksime. Mes kalbame, prieš tai kalbėjomės apie jūsų naująjį albumą, tai gyvenimas, bet norėtųsi pačiupinėti, kodėl jo nėra. Neatsitiktinai, todėl kad šitas albumas nebus parduodamas. Tai tokia savotiška dovana visiems klausytojams, gerbėjams. Ir tą albumą galima atsisiųsti nemokamai internetu. Taip pat visą informaciją apie turą, apie koncertus ir patį albumą atsisiųsti galima internete Omnitel Facebook puslapyje. Viskas labai paprastai. Taigi rytoj jūsų naujausio albumo pristatymas, priminkite kur, galbūt susidomė žiūrovai ir apsilankys. Taip, visus, kam įdomu, kviečiu į savo koncertą rytoj. Kovo 14 dieną, 20 valandą, Pramogų banke Vilniuje. Na ir nepaleisime jūsų be dainos. Ką mes girdėsime? Aš galvoju, kad aš padainuosiu tokį labai ilgą kūrinį. Tikiuosi, kad neužmigdysiu, nes tai bus lopšinė. Ačiū, Rūta, kad atvykote ir klausėmės jūsų.
šviečia mūsų miegas. Ten, kur kviečia mūsų miegas. Ten, kur kviečia mūsų miegas.